Taigi, sveiki visi, dabar video ir bus šiandien toks neilgas. Tai šiandien bus video apie tai, kaip mes žaisime, tiksliau, aš žaisiu žaidimus. Pirmas žaidimas bus šitas. Tai nežinau, kaip vadinasi, bet manau, jūs jį žinot. Oi, vėl tos reklamos. Tai va, žaidimas čia toks, kad reikia, nu turi, kaip matot, vardą kažkokį, oi. Nu, man atrodo, nereikia aiškinti, jūs patys viską matot, o ne, obaliuko nepaėmiau. Obalys. O ne, du liko. O, spėjau. Tai čia atrodo visai gal ir nesunkus žaidimas. Tiksliau, gal ir sunkus truputėlį. Opa. Eik tu savo, pralaimėjau. O, geras kažia. Iš pradžių gal, oi, ir nesu. Ojei, reklamos. Štieš. Be garso geriau, manau. Truputėlį. Oi, eik tu savo. No thanks. Žaisime iki pomidorų. Ir bus bent pomidorų. Stengsiu dabar nepalaimėti. O, geras apelsinas. O, ne. Visai įdomus žaidimas, man patinka. Eik tu saunu, tai kaip dabar taip? Oi, neįdomu. Eik tu tau, nu tai gerai, dar vieną kartą, nu gerai, dar du kartus pažaiskim šitą žaidimą, reisim prie... Gerai, dar paskutinis kartas šitas bus, nes dar turim eiti prie kitų žaidimų mes. Paskutinis kartas, tai jau viskas. Baigiam šį žaidimą. Dabar einam prie Raider bus. Gal ne šį kartą, šiandien bus trys žaidimai. Temple Run, o šitas. Ir vat va šitas. Oi. Pirmą žaidžiam gal Temple Run paprastą. Ai, oi, kaip pavargau. Greičiau augi, laiko reikia. Reikia taupyti laiką, žinokit. Play. Čia šitoj žaidimo tris kartus pažaisiu. O, ne. Pamiršau, kaip žaisti. Susiduot. Ople, ai, ne, prisiminiau. Beždžionės gaudo, o, ne. Tik aš nedurna, kad sukt reikia. Pfff. Šokinėjo, oplėlė, šito peršokau šiaip, slystam, šokam, slystam, šokam. Čiuožiam ir vėl čiuožiam.
čiuožiam arba šokti galima. Ašgi žinau, kad judint telefoną reikia. Garsiau padarysiu. Oi, kas ten? Stabdom, stabdom. Taip, kas ten šonė? Nesąmonė, nežinau pati. You ready? Go, lag. Kas čia reiškia? Įdomu. Op, oi. Tai va, kai mirsiu, tai tada... Žiūrėkit, čia net nebūtina žaukt buvo. Kai mirsiu, tai tada dar vieną kartą gal vis dėlto pažaisiu ir viskas, ir tada kitą žaidimą. Temple Run, kažkaip dar kitai vadinasi. Ten kitoks, iš tikrųjų. O čia galima. A taip, ir gudriai padaryti. Op, o čia sunku kabiškai. O į kokią pusę, į kokią nori. O, aš. Eik tu savo. Kaip įsigandau. Oi. Ko tuos beždžionės mane kartoja? Nors ir aš šok, ir jie šok. Oi. Oi. Op. O, ne. Oi. Fū, pralau trekščios tuo atsitrenksiu tiksliau. Ai, pamiršau pasakyti. Rašykite komentariuose po šituo video, kokią programėlę man atsisiųsti. Nes daug idėjų neturiu, tai atsisiunčiau šitą programėlę, ten dar kito Temple Run ir kažkokią ten dar. Tai labai daug idėjų neturiu, tai prašau rašykite komentariuose būtinai. Tai pažiūrėsiu komentariuose, ką jūs parašysite ir tada atsisiųsiu. Oi, užsigandau. Oi, fui, net nepamačiau visiškai. Oi, nu ir sunku, ką būna, žinot. Tokie greiti dar čia toks visai neblogas. Ir greitas, oi. Oi, čia žiūri, viena kliūtis po kitos iš karto eina dažniausiai. O ne, į kurią pusę, na gerai šitą, oi. Eik tu savo, tai kaip dabar čia taip? Nu gerai, dar vieną kartą ir viskas. Ai, ai, geras čia buvo jau pati. Eik jūs beždžionis, jūs čia geriau man jūs trukdot. Nors čia žaidimas toks ir skirtas, kad beždžionis būtų. O ne. Tai va. Ai. Jau sakiau, tai būtinai rašykite, būtinai komentaruose, kokią man programėlę atsisiūs, nes aš tikrai visiškai jokių idėjų neturiu, nes kadangi turėjau praeitį telefoną, ten tokį senesnį biškį negu dabar, tai ten visiškai jokių žaidimų neturėjau. Ir būtinai followinkite mano Instagramą, jis vadinasi Jeva LTU 1. Tai va. Parašysiu po video Instagramo pavadinimą. Būtinai rašykite, kokias man programėlės atsisiųsti. Atsiprašau, kad kartoju, bet noriu turėti kažkiek programėlių, kad video kurt. Nu, negi nekursiu video jau metus. Nu, aš nekuriu video jau... O ne, pralaimėjau, kaip taip pusižioplinau. Jau niekur video nuo, nežinau, kokio mėnesio reikės pasižiūrėti man. Tai va, šitą žaidimą baigėm, nes du kartus žaidžiau. Dabar šitą, run Monster Run, kažkaip va taip. Oi, kas čia piratai? Karibų piratai? Nežinau. Nepergyvenkit, aš nesirgu. Oi, tu savo, kas čia dabar tokio? Tik aš ne piratus atsisiunčiau kažkokius. O, eik tu savo, ką? Nesupratau. Nu jo. Keista. Nieko nepasakysi.
Ką čia rimtai, piratai kažkokie? Aš gi neatsisindžiau piratų kažkokiu. Eik tu savo. Geras, nu ir pavarėt. Nu gerai, pabandau, kas čia per piratai. Eik tu savo. Nieko nesuprantu. Pirkti dabar ne. Nu, gerai, Raider. Bai, pirkti. Nu, reklama, nu kam tos reklamos? Man nereikalingos jos. Greičiau eina, o va. Aš nesuprantu, čia žaidimas yra Temple Run, vadinasi, aš nesuprantu, ką. Šteš. O, oi, telefonas. Nieko baisaus. Ką? Aš atsisinčiau žaidimą, o čia nesąmonė. Supratau, kas čia per žaidimas. Nu, negi netą atsisinčiau, nu, gitava, run, monster, run. Nu, gerai, pažiūrėjau, ar čia mane išdūrė, ar ką, per play parduotuvę. Taip. Gal čia bus? Kur nors? Ne, ne ta. O, raudonas. Nors daug tų Temple Run pasirodo. Jei, tik žaidimų čia. Nu, iš viso čia žiauriai daug žaidimų per play parduotuvę. Gerai, nu man reikia greičiau ieškoti. Tu kaip jis vadina? Ai, galima paieškoti surasti. Run Temple Run. Kažkai va taip. Nėra. Va. Run Monster Run. Pff. Nu. Neišdūrė manęs. Nu. Kažkoks kalėdų senis. Nu. Avis. Ką čia nėra įdomus. Ištrinsiu. Kas čia dabar? Nesąmonė kažkokia. Pašalinti. Tai tada teks Raider žaisti kiek. Oho, 12 minučių. Gerai. Teks Raider žaisti. Tai va, myli žiūrovai, ujėjai, pasistengsiu bent kas savaitę du arba vieną kartą įkelinėti YouTube video, nes daug aš laiko labai neturiu, užsijėmų mokslais, nes man mokslai yra labai svarbu. Tai va, ir žaidžiu. Stengsiu bent į savaitę vieną kartą, jau tikrai pasistengsiu bent į savaitę vieną bent kartelį padaryti video. Bet geriausia, kiekvieną dieną. Bet jau taip aš negaliu, žinokit, kiekvieną dieną. O, eik tu savo. O, ne. O, šokas. O, ne. Eik tu savo, kas čia buvo. Taigi man tai patiko. Ką aš čia dariau. Taip nesiseka dabar man. Op, nice jump. Ačiū. Oi. Eik tu savo. Ne. Fū. Eik tu savo. Eik tu savo. Kas čia buvo? Fū. Nif challenge. Fū. Ne. Kas čia buvo? Labai gerai žaidžiau aš. Ne. Kas čia buvo? Oi. Oi, kas čia dabar buvo? Nesvarbu, žaidžiam. Eik!
Kas čia buvo? Nesupratau biški. Geras. Džembo. Gerai, paskutinį kartą žaidžiu ir viskas. Prie manęs mano šuotė, džembulis, kaip paskutinis video buvo, tai jis buvo su mano džembuliu. Ai, čia į mano džembu. Ai. Jis atėjo, pažiūrėk, ką aš veikiu, turbūt. O ne, kaip tai eiktų savo. Nu, gerai, čia dar vieną kartą pažaisiu ir viskas. O džembu pergyveno, galvoju, aš ant jų reikiu, bet ne. Ne, džembulį, ne. Opa. Piju. O ne. Gerai, dar kartą čia buvo netyčia tokia avarija. Truputėlį. Nu, baik. Lenda jisai prie mane. Myli, reiškia mane. Ai, džembulis myli. Wow. Sweet? Saldainiai? Eik tu savo, oi, kaip gražiai jis atsigulė. Paskutinį kartą žaidžiu ir viskas. Nu, jeigu jau pralaimėsiu, tai nežinau. Eik tu savo, pralaimėjau. Nu ir viskas, jau pralaimėjau. 16. Tai palauk. Tai va, džembulis atsigulė. Ai, atsigulė. Ai, džembulis. Atsigulė. Tu! Tai va, ir daugiau nebežaisiu jokių žaidimų, nes nebeturiu ir jau ilgai filmuoju 16 minučių. Taigi, būtinai like šitam video. Baik. Like, nes toks pirmas video yra apie žaidimus. Subscribe, užsiprenumeruokite. Parašykite komentaruose, kokią džembą tu man išrai. Kokią man programėlę. Nu, kokį man žaidimą įsijūs, kad jums būtų įdomu žiūrėti, ką žaidžiu. Tai va. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote. Džembulis buvo su manim, ne visą laiką. Atėjo prieš 3 minutės gal. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote. Palaukite, dar kažką čia radau telefone. O, pabaiga bus įdomi. Iš karto galvoju, kad čia kažkas. Gerai, šitą efektą reikia išimti. Tai džembulį. Why? Jis vaiko fui. Nelabai gražu. Šalinti efektą. Taigi, ačiū, kad žiūrėjo. Ateik pabaigoj šalia. Būtinai like, subscribe, užsiprenumeruokite. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Ir visą gerą. Sukiki visą. Visą gerą. Baik. Até.